Sveiki, fantastiškai beprotiška klausytojai. Su jumis Tolkien Lietuvos nariai Kastytis ir Eglė. Ir mes pasakojame apie antrąjį viduržemės amžių, kuriame vyks artėjančio serialo The Lord of the Rings, The Rings of Power veiksmas. Antrasis amžius baigėsi 3000 metų iki žiedų valdovo įvykių, tačiau kai kurie veikėjai pažįstami ir iš šios knygos. Šiandien mūsų tema – Elrondas ir jo giminė. Elrondą mes puikiai žinome iš žiedų valdovo. Tiek knygose, tiek filme jis vaidino gana svarbų vaidmenį žiedo brolyjoje. Jis buvo tas, kuris sukvietė pasitarimą, tarybą Rivendelę, kurios metu ir suformuota žiedo brolyje, kuri keliavo į Mordorą su tikslu sunaikinti žiedą. Taigi, iš žiedų valdovo mes Elrondą matome, pažįstame kaip diplomatą ir tautų vienetą. Jo namai Rivendelas yra užuovėje, paskutinis prieglobstis, už kurio į rytus prasideda laukiniai kraštai. Tarsi civilizacijos salelė sulaukėjusiose apylinkėse. O pats Elrondas rimtas, solidus, ramus, tačiau kupinas išminties elfas. Ar tiksliau pusiau elfas, kaip jį kartais ir pavadina tokiu titulu. Tačiau žiedų valdovo filmų pradžioje, žiedo brolijos filmo pačioje pradžioje, mes Elrondą matome visiškai kitokiame vaidmenyje. Ten jis kovoja paskutinės sąjungos mūšyje. Jisai stovi pirmosiose linijose prie lemties kalno šlaitų, prie Barad-dūro. Ten jis vadovauja elfų lankininkams, kurie kovoja su tamsos valdovo Saurono pajėgomis. Ir jis tą ir vėliau prisimena. Elrondo tarybos metu Rivendelė jis su Gendalfu kalbėdamasis sako, kad aš ten buvau, Gendalf, aš ten buvau prieš 3000 metų. Ne tik prieš 3000 metų, ir prieš daugiau tūkstančių metų jis daug kur buvo ir daug ką veikė labai svarbaus antrajame amžiuje. Kaip matome, jis toli gražu ne visada buvo diplomatas ir taikdarys vienytojas. Jis buvo ir karys, ir labai stiprus ir galingas elfų kariūnas. Taigi, apie jo praeitį mes šiandien ir kalbėsime. Taigi, Nilde, gal gali papasakoti daugiau apie tai, kągi Elrondas veikia paskutinės sąjungos kare ir kokiose karuose yra dalyvavęs anksčiau. Žinoma, tai paskutinės sąjungos karas, tai yra tas karas, kur žmonės ir elfai suvienyje savo pajėgas ir eina nuversti tamsos valdovo Saurono, ilgą laiką laiko Barad-dūro bokštą apsuptyje, galų gale išprovokuoja Saurono, kad jisai išeitų į atvirą mūšį. Paskutinės sąjungos karas baigėsi tuomet, kai elfų karalius Galgaladas kartu su žmonių karaliumi Elendiliu įveikia Sauroną, jie abu patys dėjo žūna tame mūšyje, tačiau Sauronas yra nugalimas ir Elendilio sūnus Zildūras nukerta jam rankos pirštą, kurio jis mūvi žiedą, paima tą vienatinį žiedą, pasiima savo, dėja jo tada nesunaikina, nors yra labai graži filmo scena, kurioje matome, kaip Elrondas bando jį įkalbėti vis dėlto žiedą sunaikinti. Tai iš tikrųjų Elrondą mes matome ir filmo scenose ir žinome iš pasakojimų, kad iš tikrųjų jisai buvo vienas pagrindinių karo vadų. Jisai buvo tas, kuris sudarė tą sąjungą tarp žmonių ir elfų. Kodėl jisai sudarė tą sąjungą tarp žmonių ir elfų? Na, šitoje vietoje be abejo jisai buvo vienas geriausių, būdamas puselfis, bei, kaip paskui kalbėsim, būdamas ir giminystės ryšiai susijęs su žmonių valdovais.
Tai, na, jisai tikrai buvo tarp ir alfų, ir žmonių turintis bendrumą su jais, tikrai buvo tas, kuris galėjo visus suvienyti bendram tikslui. Ir iš tikrųjų jis yra šaunus, išmintingas karo vadas, taip pat yra galingas karys. Ir tokį jį ir matome antrojo amžiaus pabaigoje, vedantį elfų kariuomenę į mūšį. Ir na, paskui žinome, kad trečiame amžiuje jau Elrondas savo, kad ne, aš nebeturiu galimybės tą daryti, elfų beveik nebėra likus viduržėme, beveik visi jie yra išvykę į vakarus. Ir na, aš jau šitoj roliai šitame naujame kare nebesudalyvausiu. Tačiau ten jis yra subūręs didžiulius būrius elfų, didžiulę galingą elfų kariauną. Ir dar prieš tai, dar prieš paskutinę sąjungos karą buvo ankstesnis karas, kuris buvo, vyko būtent tarp elfų ir Saurono. Tai elfų ir Saurono kare iš tikrųjų mes ir na, pirmas iki pamatome Elrondą būtent šitokiame karvedžio amplua, kai jisai kritiniu karo momentu atveda savo pajėgas, įsikiša į mūšį, palenkia mūšio eigą kitą linkmę ir šitaip leidžia užpultiems orkų, Saurono orkų užpultiems elfams išsigelbėti, jisai suburia juos aplinkui save, surenka tuos iš karo nuniokoto krašto bėgančius elfus kartu ir jisai to karo pabaigoje atranda slėnį, upės slėnį, kuriame randa, kad yra gera, saugi vieta įsitvirtinti ir ten jisai tuos elfus ir suburia ir ten ir yra įkūriamas Rivendelas, dar vadinamas elfiškai Imladrisu. Ir tuomet Elrondas ten ir apsigyvena ir na, tuo metu Rivendelas tampa priebėga nuo karo bėgantiems elfams. Tačiau ilgainiui tai tampa na, tokia elfų tvirtovė ne tik tai nuo pavojaus slėpti, bet ir vieta, kur elfai gali puoselėti, kaupti savo žinias, puoselėti savo kultūrą, jinai tampa tokiu na, išminties ir žinių židiniu bei tokiu prieglobščiu keliautojams, tenais galima atvykti, apsistoti, gauti patarimą, gauti žinių, ten yra surinkta turtinga biblioteka, kurie sukaupiami aprašymai praeities įvykių. Ir ten taip pat glaudžiasi ir visi, ne visi, bet didelė dalis viduržėmė dar vis likusių elfų Maldorų, kilniųjų tų elfų, high elves. Nežinau, ar mes jau sumėm kilniaisiais elfais ar aukštaisiais elfais, bet metai tampa jų namais. Neapsipūtusiais elfais. Ne, neapsipūtusiais elfais. Aukštieji elfai arba kilnieji elfai, jie antrajame amžiuje gyveno kitur. Viena iš vietų, kur jie gyveno, buvo ankstesnieji Elrondo namai, Lindonas. Pačiuose viduržemės vakaruose, už mėlynųjų kalnų į vakarus, yra dvi tokios, na, gal priekalnios, du regionai, šiaurinis ir pietinis Lindonas. Juos vieną nuo kito skiria įlanka, kurioje stovi pilkieji uostai. Ta vieta, iš kurios elfų laivai išplaukia į vakarus, iš kurios ir Frodas išplaukia į vakarus trečią šios pabaigoje. Lindonas antrajame amžiuje buvo viena iš pagrindinių elfų karalysčių viduržemėje. Jos karalius buvo Gilgaladas. Reinijonas Gilgaladas buvo didysis aukštųjų elfų karalius. The High King of the Noldor. Šis titulas priklausė per visą istoriją iš viso tik tai keturiems elfams. Pirmasis tokį titulą turėjo Fingolfinas, apie kurį rašoma Silmarilione, jis gyveno pirmajame amžyje. Vėliau Fingolfinui žuvus
Titulas perėjo jo sūnui Fingonui. Fingonui žuvus perėjo titulas Fingono broliui Turgonui. Turgonui žuvus titulas perėjo Gilgalatui. Koks iš tiesų giminystės ryšys sieja Fingoną, Turgoną ir Gilgaladą, Tolkienas labai ilgą laiką neapsisprendė. Kurį laiką jis buvo apsistojęs ties tokia versija, kad Gilgaladas buvo Fingono sūnus. Ir tokią versiją mes rasime ir Silmariliono pabaigoje esančiose genealoginiuose medžiuose. Tačiau šita versija Tolkienui sukėlė ir problemų vystant istoriją, nes pagal kitus aprašytus precedentus Gilgaladas kaip Fingono sūnus turėjo iš karto po tėvo mirties paveldėti tą didžiojo karaliaus titulą. Todėl kaip tas titulas galėjo perveikti Turgonai? Kad išspręstų šitą problemą, Tolkienas jau į gyvenimo pabaigą dar vis perrašinėdamas kai kurias Silmariliono detalės, nusprendė, kad Gilgaladas iš tiesų turėtų būti turbūt kitos atšakos atstovas ir jis iš tiesų būtų Fingono ir Turgono pusbrolio anūkas. Kaip bebūtų, Reinijonas Gilgaladas buvo irgi iš karališkosios Noldorų giminės, nes vienas iš jo protėvių buvo pirmasis Noldorų valdovas, karalius Finvė. Antrajame amžiuje Gilgaladas liko kaip Noldorų didysis karalius, taigi kaip ir atsakingas už visų tų Noldorų likusių viduržemėje gerovę. Jis visgi įsikūrė Lindone, kur gyveno ir didelė dalis tų Noldorų, kai kurie kiti iškeliavo į kitas vietas, įkūrė kitas karalystės, apie kurias mes šnekėsime kitose šios tinklalaidės serijose, nes dabar leistis dar į tą istorijos dalį būtų jau tikrai per daug istorijos. Tačiau apie Gilgaladą galime dar pakalbėti šiek tiek ir turėti, susipažinti daugiau su jo istorija. Jis kaip būtent valdovas tokios pakrantėje esančios elfų karalystės buvo labai svarbus asmuo mezgant ryšius su žmonėmis gyvenusiais Numenoros saloje. Numenoros sala ir ten buvusi karalystė buvo svarbiausia žmonių šalis antrajame amžyje ir numenoriečiai buvo labai galingi ir geri jūrininkai, jie daug kur plaukiojo ir daug kontaktavo ir su viduržeme, daug ką viduržemėje veikė. Ir ilgą laiką turėjo sąjungą su elfas. Tos sąjungos vadovas iš elfų pusės buvo būtent Gilgaladas. Gilgaladas antrą amžiaus viduryje buvo tas, kuris išsiuntė Elrondą su elfų armiją padėti kitiems elfams, kurie kariavo su Sauronu. Būtent tada Elrondas iškeliavęs tenai, jis šiek tiek pavėlavo, kad sugebėtų išgelbėti elfų karalystę ir dėl to iš tos karalystės išsigelbėjusiais įkūrė Rivendelą. Tačiau visgi Gilgalado vaidmo buvo svarbus ir čia sulaikant Sauroną nuo tolesnio puolimo į vakarų pusę. Antrojo amžiaus pabaigoje Gilgaladas vadovavo elfams paskutinėje sąjungoje. Kartu su Elrondu jie buvo svarbus karvedžiai ir tenai Gilgaladas ir žuvo.
prie Mordore, prie Baraduro, prie Lemties kalno šlaitų, paskutinės sąjungos mūšyje Sauronas jį įveikė ir nužudė. Ir taip baigėsi Noldoro aukštųjų karalių linija, nes Gilgaladas jokio palikuonio neturėjo. Bet grįžkime prie Elrondo. Elrondas pusę antrojo amžiaus gyveno Lindone kaip Gilgalado valdinys. Žinoma, Lindone gyveno daugiau elfų ir iš kur jie atsirado, Nilde, duosiu papasakoti tau. Taip, tai Lindonas yra tas siauras žemės lopinėlis tarp jūros ir kalnų. Ir tai yra viskas, kas liko iš didžiulio Beleriando regiono po pirmojo Ardos amžiaus. Pirmasis Ardos amžius baigėsi didžiuliu karu, vadinamu įniršio karu, tarp blogio, pirmojo blogio valdovo Morgoto ir Valarų. Na, Valarai tai yra tokie kaip ir dievai, gal labiau angelai, na, žodžiu, tokios kaip ir gamtos galios, kurios tą pasaulį sutvėrė ir jį valdo ir jį prižiūrė. Na, ir kai vienos gamtos galios nusprendžia susiremti su kitomis, tai turbūt nieko nėra nuostabus, kad skęsta ištisi gabalai žemyno, tokie mūšiai, tokios kovos paprastai neįvyks. Čia tau ne dvi armijos mūšio laukia. Čia yra galingos pasaulį kūrenčios ir greunančios jėgos, kurios susiremė. Ir norėdami įveikti blogą valdovą Morgotą, Valarai tame kare iš tikrųjų neturi ištraukti didelius ginklus ir to pasiekoje žemynas yra taip sunaikinamas, kad nuskęsta. Nėra taip, kad jis tiesiog didžiulis gabalas žemyno ima ir prismenga skradžiai žemės per vieną akimirką. Tiesiog tas vyksta lietai, po truputį jis vis giliau skęsta į jūrą. Dėl to, na, laimiai tie, kas gyveno šituose Beleriando kraštuose, turi laiko pabėgti ar kaip ar kitaip išsigelbėti. Tai mes jau truputėlį kalbėjom savo pirmoji podcast'o daly apie tai, kad pirmo amžiaus pabaigoje labai didelė dalis elfų iškeliavo į vakarus, į tą šventąjį kraštą, kuriame ir gyvena Valarai. Elfai ten buvo laukiami ir priimami. Tuo tarpu žmonėms buvo iš jūros gelmių iškeldinta sala, pavadinta Numenor. Didelė dalis žmonių negavo tą salą kaip dovaną ir apsigyveno joje. Tačiau tie, kurie nenorėjo, tie elfai, kurie nenorėjo plaukti į vakarus, kurie nenorėjo palikti viduržemės, tie ir apsigyveno tame trupinėlyje, kraštelyje žemės, likusiame nuo viso nuskendusio Beleriando, tai kalnų papėdėje, jūros pakrantėje. Ir ten įsikūrė Gilgalado vadovaujami elfai, sukūrė savo tokią nedidelę elfų karalystę. Taip pat ten įsikūrė ir pilkieji uostai. Ir pilkuosius uostus mes tiek apie jos skaitome žiedų valdovo pabaigoje, tiek ir matome žiedų valdovo ekranizacijoje. Tai yra tie uostai, kuriuose gyvena laivdirbys Kirdanas. Vienas seniausių elfų visoje istorijoje, toks senas, kad jeigu net barzda augo, kaip yra sakoma, nes šiaip elfai paprastai būna be barzdžiai, iki kol sulaukia labai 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 gilios senatvės. Nepaisant to, jie, aišku, vis dar būna visi jauni, stiprus ir visai nepasenę. Tai Kirdanas, laivodirbys, ilgą laiką gyveno irgi jūros pakrantėje, statė laivus, vadovavo elfams jūrininkams. Na ir kai jau jo žemynas nuskęsta ir kad pakrantės linija pasitraukė, jis vis tiek apsigyvena prie jūros ir toliau dirba tuos pačius darbus, toliau gamina laivus ir plaukia jūromis. Ir kaip mes paskui vėliau sužinome,
kai antrojo amžiaus pabaigoje pasaulis visiškai pakeičia savo pavidalą ir iš plokščios žemės tampa apvalia planeta. Tai tik tai elfų statomi laivai gali rasti tą vadinamąjį tiesųjį kelią, kuris vis dar veda į Valinorą, kuris jau atsiranda, yra patraukiamas iš planetos ir yra pasiekiamas tik tai mokantiems rasti per jūras tą tiesųjį kelią, kuris jau veda iš šio pasaulio į visiškai kitą pasaulį. Na, taip kaip ir tarsi kažkokia kitoje dimensijoje, kitame matavime jie atsiranda. Tai Kirdano laivais ir išplaukė šitų valdovo pabaigoje ir Bilbas, ir Frodas, ir kiti. Gandalfas, Galadrielė su Celeborn, pavyzdžiui. Tai, o tuo tarpu be pilkųjų uostų, na, visame Londone gyvena elfai, ir kai iš Numenoro žmonės irgi išmoksta pasigaminti tokius gerus laivus, kad gali plaukti per jūras atgal į viduržemę, jie sutinka Londono elfus, užmezga su jais bendravimą, užmezga su jais ryšius, laimiai, nes būtent per Londoną, kai prasideda elfų ir Saurono karas, ir yra iškviečiami numenoriečiai, kad ateitų ir sudarytų tą sąjungą su žmonėmis, su žmonės iš Numenoro sudarytų sąjungą su viduržemės elfais ir eitų į bendrą karą su Sauronu. Na ir numenoriečių įsikišimas šioje vietoje buvo lemtingas, tiek bandant nepralaimėti karo su Sauronu, bet dėja, kaip matom, taip pat jisai buvo lemtingas ir patiems numenoriečiams ir jų tolimesniam likimui. Bet apie Numenorą kalbėsim dar truputėlį vėliau. Grįžtant prie Lindono karalystės, tai Elrondas ten ir gyvena ilgus metus prieš persikeldamas į Rivendelą, nors jisai pats ir nėra tikras elfas, jis nėra grina krūvis elfas, jis vadinamas puselfė. Ką reiškia tas puselfis ir kokiegi to Elrondo kilmė? Taip, puselfis yra iš dalies titulas, iš dalies ir, na, kilmės apibūdinimas, bet tikroji Elrondo kilmė yra kiek sudėtingesnė negu pusiau elfas. Elrondo tėvai buvo Erendilis ir Elving. Erendilis apskritai kaip veikėjas buvo pats pirmasis Tolkieno sukurtas veikėjas susietas su viduržemės istorijomis. Dažnai pirmąją viduržemės istoriją yra laikoma Tolkieno parašyta poema apie Erendilį, kuris keliauja dangumi. Pats žodis Erendel Tolkieno atrastas buvo skaitant senąją anglų kalbą parašytą poemą, kurioje, tai religinio pobūdžio poema, kurioje figuravo eilutė Ela Erendel Engla Beochtast Ofer Midanier Monum Sende, kas reiškia šlovė Erendeliui šviesiausiai iš angelų virš viduržemės žmonėms pasiustajam. Viduržeme toje tais laikais, kaip rašyta ta poema, buvo vadinama tiesiog žemė. Na, nes viduržeme Midgard yra sąsaja su skandinavų mitologija, kaip būtent tas žmonių pasaulis, kontrastuojant su požemio pasauliu ir dangaus pasauliu. Taigi Tolkienas šitą perskaitęs ėmė galvoti, o kas tas Erendelis, iš kur jisai toks, nes vardas gana unikalus, kitur kaip ir nesutinkamas tekstynuose. Ir pradėjo pats galvoti apie tai, kad va, kažkoks Erendelis plaukia dangumi. Ir taip pat esama sąsajų tarp
Ir būtent toje senovės anglų poemos interpretacijos ir tikrai jos Tolkino kūryboje svarbios, kad Erendelis yra Venera, tai yra aušrinė ir vakarinė žvaigždė. Todėl Elrondas tikrai gali pagrįstai sakyti, kad mano tėvas yra žvaigždė. Erendilis į dangų buvo pakeltas dėl savo nuopelnų pirmojo amžiaus pabaigoje. Apie juos galima paskaityti Silmarilione, čia nesiplėsiu. Tačiau, kas mums svarbu, yra kalbant apie Elrondo kilmę, kad vat, Erendilis tai tikrai buvo pusiau elfas. Nes jo tėvas buvo žmogus tuoras, o jo mama buvo elfė Idrilė. Jie irgi turėjo savo istoriją, dalyvavo vienoje iš svarbių pirmojo amžiaus istorijų. Susituokė ir susilaukė vaiko. Elrondo mama, Elvinga, ji nebuvo pusiau elfė, bet ji irgi buvo iš įvairialypės sąjungos atsiradus. Elvingos tėvai buvo Dioras ir Nimlotė. Nimlotė buvo grynakraujė elfė, o Dioras buvo sūnus Bereno ir Lutienos. Berenas ir Lutiena buvo dar viena žmogaus ir elfės pora. Berenas grynakraujis žmogus, Lutiena elfė, tačiau vėlgi ne visai. Lutienos tėvai buvo karalius Elutingolas ir Meliana. Elutingolas buvo elfas, karaliavo Dorieto karalystėje Beleriande, kuris buvo tas tarp žemyno dalis nuskendusi pirmojo amžiaus pabaigoje. O Meliana, Elutingolo žmona, ji buvo Maja. Majai yra irgi tarsi angeliškos būtybės, įsikūnijusios į žmogiškus ar elfiškus pavidalus, kai kurios ir kitokius pavidalus įsikūnija, tarkim, erelis Gvaihiras, žinomas iš Žiedų valdovo, irgi buvo įsikūnijus Maja. Majai, jie savo prigimtimi yra tokios pačios būtybės kaip ir valai, tos angeliškos ar dieviškos būtybės iš Valinoro krašto, tik tai jie yra mažesnės galios. Taip pat dar kelis majus mes gerai žinome iš Žiedų valdovo, tai Gendalfas, Radagastas ir Sarumanas ir dar du išminčiai, mėlynieji išminčiai iškeliavę į rytus, apie kuriuos tik tai užsimenama truputį Žiedų valdovo. Taigi, Irma. kaip sakai? Ir Balrogai. Taip, tikrai balrogai, kurių tolimoje praeityje buvo daug, o vėliau Žiedų valdove teko susidurti su vienu iš jų, irgi buvo Majai. Tas pats Sauronas, irgi Majas. Taigi, Meliana, viena iš Majų, ji susituokusi su elfu Elutingolu, susilaukė dukros Lutienos. Lutiena su žmogumi Berenu susilaukė sūnaus Dioro. Dioras su žmona Elfe Nimlote susilaukė Elvingos. Elvinga su pusiau elfu Erendiliu susilaukė dvynių Elrondo ir Elroso. Ir šitie dvyniai gimė visai pirmojo amžiaus pabaigoje. Jie vėliau sulaukė valų pasirinkimo. Na, ar tiksliau, valai jiems duoda rinktis. Ir apie tą pasirinkimą Nilde gal tu papasakok. Žinoma, tai kadangi turėjo vis dėlto, sutvėrėjo užmanymas buvo toks, kad elfai yra elfai, o žmonės yra žmonės, ir elfai yra surišti su Arda, ir jų visas gyvenimas turi vykti Ardoje, po to jiems duotas tas amžina jaunystė ir nemirtingumas, tuo tarpu žmonių likimai yra truputį kitokie, Ardoje
Jie gyvena labai trumpai, o vėliau jų sielos iškeliauja kažkur anapus ir net elfai nelabai žino, koks likimas laukia žmonių sielų ten kažkur kitur. Tai būdami turėdami štai šitokias labai labai skirtingas egzistencijos formas, jie kaip ir nelabai turėtų maišytis, nes tuomet yra neaišku, kaip kas turėtų vykti su jų palikuonimis. Tačiau, kaip jau laiko čia visiems mums pasakojo, visi elfų ir žmonių mišūnai buvo kilę iš didžių herojų giminių. Bernas ir Lutiena, kurie metė iššūkį pačiam Morgotui. Elrondas ir Elvinga, kurie sugeba įveikti nepertraukiamas jūras ir nuvykę į Valinorą, į tą šventą į dievų gyvenamą kraštą, išmaldauti iš jų pagalbos kovoje prieš Morgotą. Rendelis ir Elvinga. Rendelis ir Elvinga išmaldauja iš dievų pagalbos žmonėms ir elfams kare prieš Morgotą. Tai, na, jie būdami tokie didvyriai ir nusipelnę, visi žmonių ir elfų puselfiai, pusžmogiai, jie visi gauna pasirinkimą, jiems leidžiama nuspręsti patiems, kuogi jie vis dėlto norėtų būti elfais ar žmonėmis. Tai, kaip jau Laipa pasakojo, Elrondas turi dvynį brolį Elrosą ir, na, iš tikrųjų, jų gyvenimo pradžia yra labai labai tiesiog tragiška, nes kai jie gimsta, beveik visi elfai gyvena priebėgoje viename paskutinių uostų, kurie dar laikosi prieš Morgoto atakas ir lyg to dar nebūtų gana, visi elfai yra susipešę ir kariaujantis tarpusavį. Visas pirmojo amžiaus siužetas sukasi apie tokius brangakmelius, Silmarilius, apie kuriuos ir yra parašytas Silmarilijonas. Ir, na, taip jau yra, kad yra blogio valdovas Morgotas, kuris pagrobė Silmarilius, vieni elfai nori juos atgauti, pradedamas karas tarp elfų ir Morgoto, karas visiškai nesiseka, na, tačiau karo eigoje taip jau nutinka, kad Berenas su Lutiena vieną Silmarilį sugeba iš Morgoto išvokti, tačiau teisėtiems to brangakmenio Silmarilio savininkams, Fenoro, kuris to Silmarilį sukūrė šeimai, Fenoro sūnums, jie to brangakmenio atiduoti nenori. Na, ir šitaip prasideda tuomet kova dar ir tarpusavyje tarp Fenoro sūnų ir visų kitų elfų. Ir Fenoro sūnus kartu be abejo su savo elfų kariuomenėmis užpuola tą uostą, kuriame gyvena Rendelis su žmona Elvinga ir savo dar visai mažais dvinukais Elrondu ir Elrosu. Elvinga turi Silmarilį, jinai nešioja jį kaip papuošalą ir kai miestas yra užpuolamas, o jos vaikai yra paimami į nelaisvę, jinai nešinu to brangakmeniu pabėga iš miesto. Rendelis tuomet jau yra laive jūroje, jinai pavirtusi paukšte pasiekia tą laivą ir laive atvirsta savimi. Jie tuomet sugeba įveikti jūras, kurios iki šiol buvo nei vienam laivui neįmanomos perplaukti, pasiekia dievų kraštą, papasakoja, kaip viskas ten yra blogai ir kaip labai labai jau reikia, kad dievai pagaliau įsikištų, nes žmonės Morgoto neįveiks, elfai Morgoto neįveiks, nei visi kartu susivienė, nei jo labiau tarpusėje besipeždami. Ir šitaip baigėsi pirmasis amžius, kad dievai jų išklauso ir Morgoto nugalė, deja, Beleriandas nuskęsta. Tačiau Elrondas ir Elrosas, būdami visiškai maži vaikučiai, jie yra per tą karą tarp elfų paimami į nelaisvę. Ir aš taip įsivaizduoju, kad Elrondas su Elvinga tikriausiai manė, kad jie niekada savo sūnų gyvų nebepamatys. Tačiau netgi Fenoringai, būdami tokie vis dėlto, na, ne patys geriausi elfai, vis dėlto jie
ėjo į karą prieš kitus elfus, prieš savo giminaičius ir žudė juos, na, vis dėlto, kad ir labai stebuklingo, bet vis dėlto tik tai dėl brangakmenio. Na, jie yra kaip ir truputėlį neigiami personažai, kiek elfas gali būti neigiamas personažas. Tai, na, iš tikrųjų iš jų, kaip iš tikrųjų galima tikėtis, kad jie tos vaikučius pražudys, vieniau iš keršto, tačiau, na, jų širdys jiems tą neleidžia. Ir Fenoro sūnus Elrosu saugiai žaugina, bent jau kurį laiką, ir paskui karo pabaigoje, nors tėtės ir mama Erendilės su Elvinga nebegrįžta į viduržymę pas juos, tačiau jie saugiai ir ramiai atsiduria Lindone po to, kai Beleriandas dingsta ir nuskęsta. Na ir čia yra kaip ir priimamas toks sprendimas, kad, na, turime šiuos mišrūnus, negrina kraujus, nei elfus, nei žmonės, dar ir truputėlį majų kraujo jie visi turi, tai reikia kažkaip nuspręsti, kad raigi padirmi juos priskirti. Na, ir ši čia yra labai, manau, teisingai nusprendžiama, kad patys jie ir turi visi pasirinkti tą savo likimą. Tačiau, nežinau, ar tiesiog nesusitarė, ar galbūt tikslingai, taip jau nutinka, kad ir Elrondas su Elrosu pasirenka visiškai priešingai. Elrondas pasirenka elfus, o Elrosas žmonės. Ir ką veikia Elrondas, turiu, mes jau truputėlį apkalbėjome, tačiau Elrosas, būdamas vis dėlto iš tokios šlovingos valdovų ir herojų giminės, tampa pirmojo Numenoro karaliu. Kai žmonėms už jų nuopelnus kare prieš Morgotą yra padovanojama Numenoro sala, ir jie ten persikėlė ir įsteigė karalystę, jisai tampa pirmojų karaliumi ir didžiulės, sėkmingos, vėliau ilgus tūkstantmečius valdžiusios dinastijos pradininko, nes, na, Elroso palikuonys valdys ne tik tai visus 3000 metų patį Numenorą, bet ir vėliau Numenorų žlugus tos pačios dinastijos valdovai valdys iš pradžių Arnorą ir Gondorą, paskui jau tik tai Gondorą, kai Arnorą irgi nebeliks. Ir būtent iš Elroso giminės yra gimęs ir mums visiems gerai iš žiedų valdovų pažįstamas Aragornas. Nors ir po labai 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 daug kartų, bet jis yra kažkelias dešimtosios eilės Elrondo sūnės. Tai kaip ten viskas vyko tame Elroso valdomame Numenore, kas tai buvo per karalystę, mes kalbėsim jau kitą kartą. Taip, ir šiam kartui jau atsisveikiname. Tačiau fantastiškai beprotiška antrojo amžiaus istorijos toli gražu nesibaigia. O vėlesnėse serijose iškirsite ir apie Numenorą, ir apie kitas elfų karalystės, ką veikia Sauronas, iš kur atsirado galios žiedai, ir dar daug kitų antrojo amžiaus istorijų. Taip pat mes laukiame jūsų klausimų, nes mūsų tikslas yra būtent jūs, mėly klausytojai, supažindinti su tuo, kągi Tolkienas rašė apie tą antrąjį amžių. Ir mums klausimus užduoti galite Facebook'e, tiek Lituanikon paskyroje, tiek TL draugijos paskyroje, tiek Tolkien Lietuvos grupėje. Taip pat apsilankę mūsų tinklalapyje tolkien.lt, kur rasite daug ir kitos informacijos apie Tolkieną ir apie mūsų veiklą. Galite tenai rasite kontaktus, kuriais galite parašyti elektroninį laišką. Arba jeigu klausote šios tinklalaidės per YouTube'as platformą, galite tenai palikti komentarą. Ar dar kur kitur jums patogu. Na, o mes jau nuo sekančios serijos pasistengsime pradėti atsakinėti ir į jūsų klausimus. O kol kas atsisveikiname. Thank you.
Dėkojame, kad klausėte antrojo amžiaus istorijų. Iki susiklausimo ir pasimatymo Lituanikone rugsėjo 10 dieną, šeštadienį Vilniuje.